skirtingų, kad būtų panaudota medžiaga filmui. Sutinku, kad ši medžiaga būtų panaudota filmui. Sutinku, kad ši medžiaga būtų panaudota filmui. Sutinku, kad ši medžiaga būtų panaudota filmui. Sutinku, kad būtų panaudota medžiaga šita. Čia būtų medžiaga, čia kaip kokiam taikymui, izoliatoriui. Taip, bet tas buvo kartas. Taip, sutinku, filmuotis buvo filmui. Gal žiūrovui, ką nors dar norėtumėt pasakyti kamerą? Pasakyti? Tai sakyk, ką nors į kamerą. Nu, nežiūrėkit taip į tos kalinukus, tai baisiai, va, matot, žmonės stengiasi, pervirstus daro kažkokas, vis tiek, va, keičiasi, nu, išėjus normalus žmonės, nesam tokie užsipūvę, tai jis galvoja, nu, jis yra survivors, apvaidžiavo. Jeigu kalbėtume apie kūrėją, kuris sukūrė mus, tai jo gyvenimas buvo visiškai laisvas. Ir čia turbūt krikščionybės viena iš svarbiausių žinių pasauliui, kad Dievas galėjo ir nesukurt pasaulio. Jis kūrė iš grinos meilės, o meilė įmanoma tik absoliučioje laisvėje. Vadinasi, Dievas kaip kūrėjas yra visiškai laisvas ir mes gimėm todėl, kad jis panorėjo, kad jis troško. Vienas teologas labai gražiai pasakė, jis nėra gimnazijos direktorius, kuriam privalu kažką daryti. Jam neprivalu. Jisai troško. Troško meilės, troško kūrybos, troško pasaulio, kurį jisai ir sukūrė. Ir todėl, kai Jėzus ant kryžiaus kabo, jis sako, trokštų. Tai yra Dievo kūrimo aidas per atpirkimą. Jis jau trokšta pasaulio atpirktų. Ir nors šiandien mes kalbam, kad atpirkimas įvyko, bet atpirkimo vaisiai dar tik ateity, jie skleidžiasi. Jie dabar skleidžiasi visoji visatoj. Ir aišku, kad žmogaus kūrybiškumas yra įdėtas paties Dievo. Žmogus kūrėjas yra tik iš dalies, nes žmogus tik perkuria. Jis tik truputį kažką daro su medžiaga, kurią jis gauna. Vienintelis Dievas yra tikras kūrėjas. Bet galimybė žmogui kūrybiškai gyventi yra Dievo atvaizdo dalis žmoguje. Laiškus, kai rašydavo vaikam, piešdavo. Tai dukras paprašo, o mano dukras vyresnioji. Vyresnioji, jaunesnioji. Čia mano žmona, čia mano šuva. Va. Ir vaikam piešdavo, viens pamatė. Pažįstams, sako, gal nori čia pabandyti ateiti į klubą, papiešti. Nu, taip pakliuvau klubą, čia nais ir dailės studiją. Nu, tik, sakau, dar kartą pasikartuosiu, tik, man, sako, visai kitas stilius piešimai yra. Ot, kodėl aš turiu kažkaip tai palei visus būti? Kažką matyti, aš noriu savaip matyti tą pasaulį. Netgi tas pats dailininkas kažkoks tai kažką yra nupiešęs, aš jeigu jo idėją pavogiau, aš jau jo darbus kitaip padarau. Tu įsimiršti, tu išlieki, kažkur tai būni išliekęs, tu ne čia esi. Tavo mintis kažkur tai kitur, pats esi jau kitur kažkur tai. Čia nepastebė, jau reikia iki 5 mes būnam darbo valandas, tai jau kai 5 valandas ateina uždaryti studiją, tai pakeli galvo, kad jau laiks eiti. Diena prabėg baisiai. Būna jo, kad prašom kitą, kad administracija, jeigu kas nors iš klubą čia atsakingi būdį šeštadieniais, sekmadieniais, tai mums leidžia ateiti šeštadieniais, sekmadieniais, tai čia mums irgi tokia, kaip palaima, tai mes einam tekinį šiandien, nes kolektyvas geras susiklosti mūsų šiandien yra, tai nėra tokių piktumų, nieko nėra, visi viską puikiai supranta viens kitą, padedama, jeigu kažką, kažkur kažką reikia, tai ir laikas sproksta, tai čia nerealiai. Jau ir tepduko nebuvo, darėm, jėmėm arklį. Arklį, gaudydavom vodegą, nu, jo. Iš antenos ten įvarydavom tų plaukų, ant klyjų, visio.
Tokie buvo teptukai. Čia dabar biškį lašiau, demokratiškiau, kaip sakant, nu. Ir galima kažką. Pasako valdžia tiesiai šviesiai, paveikslą nori. Reikia. Nu, sako, pažiūrėkit savo rezervus. Viskas. Jie ant kažko tai akis užmerkia, kažką leidžia to padaryti. Va iš to jie gyvena. Balteris. Gana tai ramiai gyvena. Biški tokie kaip privalumas toks, kaip lagerio elitas toks. Biški jau kažkur kažką leidžia, kažką biški į tai pro šoną kažką padaryti. Ten tu pačiu sigarečių, dar kažko tai jau. Ir užsiauginat jūs atsikinojame? Čia bazilika auga, kanapės, čia petražolės auga, čia krapai. Tai krapai. Čia yra aštrusis pipiras. Aštrusis. Čia paprikas saldžioji auga, tas vadinulis. Čia irgi aštrusis pipiras, tik tas kitos rūšies. Tas kamienas, tai jie atidavė, sakė, kad bus ragai, viskas jau. Ir pradėjom laistyti ir visi, jo, atsigavo ir nuo to pradėjo visas daryti. Ačiū. Labai viskas labai gerai. Jūs norėsit pasiimti? Telefonas reikia priduoti. Telefonas reikia priduoti. Man viskas praėjo. Tris kart buvau sušaudimą gavęs, paskui buvau iki gyvos galvos gavęs. Viskas šitą praėjau, dabar čia atsidūriu. Turiu 20 metų. Liko vat 5 metai man jau iki laisvės. Nu ką, knygą parašiau, kol sėdėjau iki gyvos galvos. Vat, apie savo praeitį, atminimą, kaip sakau. Na, ką daugiau, o taip, nori išleisti savo, kad kiti jaunimas viškį pažiūrėtų. Aš irgi buvau toks, kaip dabar visi, ne toks gal viškį, nu. Mano nusikaltimai, nelaisė, visi nusikaltimai šitoj sistemai. Čia yra savo gyvenimas, yra savo taisyklės, kad be katrų, nu, negali nieko tu padaryti ir pakeisti. Kaip yra, taip yra. Daug ką, aišku, galima ką pasakyti. Na, apie sistemą, kaip sakyti, geriau jau. Aš supratau, kad geriau nelysti ten. Pamirti tikrai. Jau priprasti čia, neįmano, sako, jis priprasti čia. Priprasti, nes žvėrį. Laikyk, žvėris negali priprasti. Už tai aš žmogus, jisgi pratauja kažkaip tai, mąsta kažkaip tai. Jis gali susitaikyti, a priprasti neįmanoma čia. Nu, pas man beveik tas pats Solženicinas, rašytojas. Beveik tas pats, bet tik tarpas 10 metų yra. Už tai, kad jis anksčiau buvo, sistema buvo. A pas man vėliau. Iš jo, taip, beveik. Tik pas jį nebuvo susidūrimų tokias, ten su galovniku. A pas man buvo susidūrimų. Dabar viskas, sistema normalna dabar, žiūri. Bet tai žmonės biški kitokį pasidarė kažkokį, nežinau. Aš anksčiau sėdėjau čia, iš Rusijos atvažiavau, nežinau. Pasikeitė žmonės, pasikeitė viskas. Kada buvo, visi žinojo, kažką tai negalima daryti, kažką tai galima daryti. A dabar visiems po barabanu, nežiūri niekas, nieko. Per galvos lypa, bet tik jam gerai būtų. Nu, kaip yra, kaip yra. Ot, praradau koją čia. Ot, 8 mėnesį, kaip atvėjo man koją. Ot, pasakė man profesijas, ašgi ne dievas, o į pas mus klaidus būna. Nu, ką, atgal jie neprisiusi pravina. Tai kaip išėjo, taip išėjo. Nu, kitus ten, nuo kaifo ten, suprantama, kad pelna, aš nekaifauju. Nu, būna, padarau savo raslabuchą tokį, taip, taip, nieko išgerti ten, čia viską galima ir nupirkti viską, ir padaryti, jeigu tu nori, aišku. A, taip. Suskaičiavot visą? Ne, tai, čia numeruotų, čiagi numeruotų pas man viskas. Čia skaičiavot.
kad žmonės laukia. Nu, kad žmogus kūrė, aš nežinau, aš tai taip galvoju, kad, reiškia, bet kuriuo atveju kažkas yra kūriama žmogui. Vyksta kūrybos procesas. Ir kas nuo to, kad kūrė? Kūrėjas nėra su kažkokiu pliuso ženklu? Ar ne taip galvoju? Man pačiai įdomu atsakyti į tą klausimą. Čia prieš kokius gal... Nu, čia gal kokius 8 mėnesius. Aš dar buvau, čia buvo pas man KTP, buvo kameronės sistemoje, čia buvau, už nuomodas buvo patalpintas ir man kažkai ten daugiau buvo tų kūrimą. Ir aš bandžiau ten į laikraščius, rašiau į literatūrą ir menas bandžiau parašyti ten, nu, tokie kaip ir kaip sukrypimas, tokie prašiau, kad gal įspaudinti gali, nu, iki atsakymų negavau. Paskui ten norėjau parodyti, norėjau kažkaip visuomenį ten jaunimui parašyti, kas liečia narkotikus, kad, nu, kaip jaunimas, kad nepapūtų tą, nuo ko prasideda, nuo ir iki tenai. Nuo ko prasideda, kaip ten nekaltai traukia ten narkomanijos liūną. Tai aš parašiau dabar, vienas įspaudino straipsnį, tai ekstra merginą, ekstra panelį. Jis įspaudino vieną mano straipsnį, bilietas ten iš kur nebegrįžtama. Nu, tokį straipsnį buvo įspaudinio, o daugiau kažkaip ir ieškau. Nu, kiek rašiau, nu, rašiau kelias žurnalus ir kažkaip nu, taip neišeina. Nu, vis tiek kažkaip ir nei žinai tu, nei ten tave žino kažkas ir iš kur sumų tokie dalykai yra. Jie mums dėliūdė dar labai daug mokytis, bet nu, asmeniškai kažkaip, nu, dabar atrodo, kažkaip rašai ir mus savi užsikinti, ir laikai. Aš tikrai noriu pasidalinti, vat, kažką mums pajau, užtektų, kad įspaudintų, vat, kažkas iš žodžių, kad skaito, jau vieno to jau kažkaip toks savotiškas malonumas būtų. Sėlai. Aš nepažinau nerijus, aš pati maloniai nustebinta nerijus. Iš tikrųjų, kažkaip man, kūrybą man padeda. Aš visą laiką reikdavau kalėjimą toks nepiktybės, aš sakau, aš negalvoju, aš netapsiu kalinu. Pas mane 10 teistumų ir aš sakydavau, aš netapsiu kalinu, kažkaip žinau, kad viduje netapsi. Ten kaip galima tapti kažkom. Jeigu tu buvai kažkoks viduje ten toks, tu toks ir buvai, tu gal paprasčiausiai mokėjai slėptą. Slėpiai, nenorėjai ten parodyti, koks tu esi iš tikrųjų bloks. O sakydavo, mane gyvenimo aplinkybės privertė tokio tapti, negali būti. Arba aš taip asmeniškai mąstau, kad negali priversti žmogų aplinkybės tapti blogu. Kokia poklonė, blėn, apsivinios. Kūros, netimo, kas sako, nėra šiai pradžiausiai, nebėjo kojinės, kojinės turi iš viso. Tai va čia aš džiaugiuosi, čia yra auklėjimo daly, yra kaip būrio viršininkė Liulėmė, kaip psichologė. Jis kaip psichologė ir aš pas ją antradieniais, ketvirtadieniais man nusiemimai einu. Tai viskas, ko man čia trūksta, daugumoje aš galiu kompensuoti pas seną jas. Tas pats, vat, kaip ir pas jumis, man irgi, aš turiu ir grupę, irgi epilepsiją. Nu, tai čia, kai prasidėjo laisvė, irgi buvau jau beviltiškai išlūgęs, aš pats skaičiau, nebeįdomas, ne gyvenimas, niekas buvo. Ir čia atvažiavo, man vienodai viskas buvo tas gyvenimas, tai va dėka tos aliudienės, kažkaip atsistovo ant kojų, tą tapybą pradėjau eiti jos dėka, kažkaip įkalbėjo. Nu ir po truputį kažkaip atsigauna, aš pats matau, kad aš iš tikrųjų. Pats jaučiu, kad kažkur gyvenime reikalingas, gal vaikam reikalingas, kurie yra vaikai, bet aš jų nematau ir negaliu nerūpintis. Nu, žodžiu, kažkaip naujai pradedu gyventi, naujai žiūrėti gyvenimą. Ir ta sveikata savaime pradeda taisytis. Nebėra net priepolių ir kažkaip. Tarkim, aš tik pareinu iš čia iš dirbtuvį į gyvenamas patalpas, tik tai įsiperengiant. Aš nors kartais ir nebūna, žinot, jūs nuotaikus dirbta, dar ką, nors ir taip atsisėdęs kažką krapštais į biškį, bet būnu pastovi šį čia. Kai šį čia mano namai. Šį čia mano pasaulis,
O tarkim, aš išėjęs iš tenas išgyvenamo patalpų, ši čia yra mano pasaulis. Tas pasaulis, kad aš galiu suskurt, būti savimi ir taip, taip toliau. Man nereikia nei pagal kažką taikytis, nei nieko, aš pats savim galiu ši čia būti. A ką pasako, dirbam ir dirbam? Čia yra narodai, va šitie, va, tokie. Uh-huh. Jau padaryti vieni. Ką norėsiu pritraukti, tai mūsų darbų kartu su juo darbu. Viena kita žaidimai. Tik savo malonumą. Savo malonumą, kaip ir išdėjau savo. Laiko praleidimą ir gal gyvenime kur priekį reikės. Paroda į parodą. Administracija savo darbus leidžia, namiškiai atvažiuoja atlankyti, dar ką, kad duonuoju namus, savo darbus administracija leidžia. O taip pat pa darbus į muziejų. Mano sąžinė švari, aš jaučiuosi labai saugus. Nesaugus tik tai tie, pas ką sąžinė purvina. Vėlgi išeini su to pačiu liktinumu, sėdėdamas namie iš vis niekur neįdamas. Niekada nesi garantuotas, kad rytoj nesidursi lūkiškės. Nes taip kaip ant tavęs jau būna prikabinta teistumu, tu esi potencialus tipo nusikaltėlis. Ir nereikia daryti jau nusikaltimo. Turėdamas prieš tave, tai vadinama, pykti kažkokį, eilinis pareigūnas, bet kokio komisariato, gražiai sutarė su ta pačia prokurorė, kurie jį šefuoja, tau su fabrikos per 2 minutės bylą. Tai vat, aš grįšiu prie tos pačios drožybos. Kada tu esi negarantuotas, ar tu rytoj nakvosi namie, ar lūkiškėse, ar vėl kokiuose pataisos namuose. Tai aš galiu tik džiaugtis, kad aš kažką tai galiu rankomis daryti. Nes būdamas bet kuriuose pataisos namuose, aš galėsiu savo surasti užimtumą. Nes garantijų aš jokių neduodu man šitoj valstybė. A tas pasitaisimas, kai čia visi pataisos namai, ne, jie gadina žmonės. Užimtumo jokio, kai tik vienetai turi užimtumą. Aš nesusikeikiu, tam badžiai, galima pasitaisyti kartą. Galima, galima. Tuo mes kalačiukų užsimetam ir viskas pasitaisyta. Tai turiu gerų žinių. Prašė 20 puslapių, iki 50 galima. Tam teisėjui, nu tarsime leidėjui. Leidėjai, tai galim, galit viską paimti, tai kodėl tai visų, galit viską paimti, tai galiu duoti. Gali 10 kartų nešioti, ja, galit visą šitą, viskas čia mano bagatsų surinkta. Vat, vienas likau gyvas nuo to, niekam da neteka 6 kartų prasisukti čia į gyvam lyg, aš vienas atlikau, toks ką mane palikė, nežinau. Nu, kažkoks tikras buvo pastatytas. Irgi Adamkos, kada buvo, užrašė mane ten. Ir 4 mėnesius viską man pakeitė. Nu, už tai, kad aš neišlaisęs pas mangi nusikaltimui čia. A, ką aš užmušiu nuo to, ir net motina atsisako, vaikai, žmona visi atsisakė. Nieko neto, nu, jie, kaip sakant, prieš kažką tai nieko neturi. A man davė iki gavos galvos. Sušaudė, o paskui iki gavos galvos davė. Na taip, gyvenimas praėjo. Kad tos žmonės užmušinė, jiem po 12 duodo metų. A čia kokį nors gaidį užmušė, tai duodo tau rastrėlą. Nu taip, yra čia sistema tokia. A šitoj knygoje pas man viskas parašyti.
Mes čia atvažiuojame, mes atvažiuojame ir išvažiuojame. Jis čia jau gyveno. Va, galit va kiek čia paimt, va. Kiek paimt. Čia. Ok. Supras. Nieko nepadarė tai mergaitį. Gavo laikų. Ne, tai čia ne pats dariausi, kaip bebūtų, čia dar visai kiti meistrai, kas ant tų jau jų kaip, kur jausia jau daug metų darydavo, sugebėjimą tam turi, daraisi. Man nebuvo kur kitur mokintis, kaip tik čia besėdint. Paauglystės nesąmonės, ne? Ne, tas pirmas sėdimas ir taip ir neišėjo. Ne, kiek jums liko dar? Dar 11 beveik. 28 bešėjimo. Nu, aš sėdau, man iš Laisvės buvo plyšimas. Paskui atlikinėjant bausmę vienas nužudimas. Paskui iš nepilnamečių pervažyvau į, nu, suaugusių koloniją ir vėl nužudimas. Atlikinėjant bausmę, taip ir. Bet jis toks žiaurus žmogus, ne? Ne, nu, kaip vėlgi suprantat, kaip žiaurus. Nu, ši čia, kaip bebūtų, nėra visi šventi. Kažkur tas sluoksnis, kažkur surinktas, kažkoks už jo. Čia kaip džiunglių įstatymas būtų. Tai vat norėjau ką pasakyti dėl to, kas to laisvė ir nelaisvės, tas pojūtis, ir kaip tas viskas vat, priveda, sakykime, prie meno, dar tai kažko norėčiau pacituoti, vat, tokią savo mintį. Pavydėjau šiandien pro šalį skrendančiai žuvėdrai. Kodėl ji buvo laisva? Būdamas rytiniam pasivaikščiojame, mačiau ją skriejančią dangum. Mintimis bandžiau paklausti jos, kaip jūs, tie, kurie laisvėje, ar vertinat tai, ką turite? Ar tikrai mylite tai, ką duoda Dievas, gyvenimas, meilė? Aš to nevertinau. Tai didelė gyvenimo pamoka, kuri pravėrė man sielą. Matau reikšmingus sapnus, girdžiu garsus, į kuriuos anksčiau nekreipdavau dėmesio. Mano akis mato kiekvieną gamtos prisilietimą. Saulė, lietus, skriejantis debesis, viskas kupina gyvenimo energijos. Aš myliu gyvenimą ir jūs visus. Tai va toks buvo pojūtis, nežinau, galbūt irgi va dabar atsisėdi. Randi harmoniją ir nusiramini, ir sielo, ir ramybę, ir pamiršti aplamai. Randi laisvę čia, nai, būdamas nelaisvė, randi laisvę čia. Aišku, nėra čia gera vieta, kur mes randamės, bet jinai, galbūt dėka jos mes priėjom, galbūt susipažinom, pasakėm, labas. Pamatėm teptuką, pamatėm drobę, prisilietėm prie jos. Aš laisvėj niekad absoliučiai nepiešęs, nedaręs nieko. Čia va, dėka jūsų, dėka dailininko pradėjau, paėmėjau teptuką ir prisiliečiau prie tos drobės. Nežinau, savęs kol kas vertinti negaliu, bet pavyksta darbai, darau. Atsiprašau. O, ekskursija? Tai užėjik! Kai čia būdami, nu, pavyzdžiui, metus, ten du ar ten, ir išeini į laisvę, irgi tokia, nu, atrodo, išeinam į kitą grinai aplinką, grinai. Nes atrodo, nors po vienu dangumą, atrodo, viskas, tik tai tvūros skiria. Atrodo, viskas tas pa, žmonės, viskas, bet vis tiek, va, jūs, atrodo, ateinat į čia suvaržyti. Ir mes, grinai, išeinam irgi, todėl yra tos, grinai, programos, integruotis į visuomenę, viskas. Turi būti, kad grinai išeini, grinai už vartų, vis tiek išeini, atrodo, kad žmonės į tave visi žiūri, atrodo, kaip atrodo parašyta ant tavęs, kad tu esi nuteistasis. Atrodo, visi atrodo žvilgsni. Aš tai galvoju, droždams, ne, nu, sakysim, taip, neužrūdyju tenais, būdams, kaip yra, vat, kaip kažkokį laiką, metus ar du, kažkur turi praleisti, yra pastovus ritmus vienas, tas pats, eini valgyti, keliesi, taip. Čia dirbdams, nu, kažkaip tai, taip neužudy, gali daugiau mąstyti, gali kažką tai dirbti, yra, nu, įvairios situacijos. Ir lygiai taip pat gyveni tenais, kaip esi nutis gyveni ir tuo pačiu dirbi. Tai va, tokia išeitis, nors, jo, teisingai yra, nieks mums čia atlyginimų kažkokių nemoku, bet šitą
yra malonu, aš, vat, pavyzdžiui, einu į pasimatymą, ten nunešu kažką savo artimiesiems, kažkokią dovaną, yra malonu, nenutrūksta socialiniai ryšiai su savo artimaisiais. Manau, gerai tai yra. Koncerts koks ten vat padovanoja ten tiem dainininkam kokiam, nu vat kokią dėžutę, kažką tai, nežinau. Ar būtinai? Aš asmeniškai galvoju, kad šita ta sistema, kur sugalvota dėl to, kad mes čia atlikinėjom bausmę, jinai ne tik nuobodi, bet jinai ir nuobodi ir to pačiu. Kiek žmogus gyvenime yra pasiekęs kažką tai laisvė, jisai čia būdams prie tokių, nu, priblokštų žmonių, sakysim, nusivylusių, jisai žemyn rytasi po biškį. Ir jeigu va kažkur dalyvavo, kaip mes čia pjaustom, mes išeinam iš tenais, pabūnam čianai kitoje aplinkoje, ten kažkur dar dalyvauji, kažkur tai, nu, kokiam nors... kokios čia renginiai vyksta, kokios renginios vyksta, tu kažkiek tai, jeigu tu ir į priekį nepažinginiai kiek, tai tu bent jau nenusiryti. Jau grįžti su kažkokie tai, vis tiek nenusirytus tu, nes laisvė irgi gyvenim žengi pubiškiai į priekį. Nu, tai ir mes pubiškiai stengiamės. Nu, vis tiek, o vaikų akcijas kažkokias būn, va, padarai kažką, tai vis tiek, nu, malonu iš tikrųjų, nu, ar vaikam, ar... Pačia, kada darbai buvo dalyvavo, kada į Lenkiją buvo viršininks, nu, buvo tas parodoje dalyvavo, motė, vis tiek atnešė tos, nu, padėkovanijas, tos, nu, kaip sakant, tas maikutės, nu, nu, atrodo nieka, nu, bet vis tiek, nu, malonu kažkaip, tai, nu. Kad esi įvertytas. Nu, kad esi kažkur, žinai, o tavo, ir žinai, kad bent jau nors vienoje knygoje tavo pavardė užrašyta iš geros pusės, kaip sakant, nu, tas katalogas, kur... Jau įrašyta, kad dalyvavom parodojate, nu, kažkaip tai vis tiek, nu, dėl savęs malonu iš tikrųjų, tos malonu. Davė, tik aišku, rėmelį aš pats įsidrašiau jau. Nu, tokio buvo. Vis tiek, nu, kaip ir malonu. Koncikovanė. Mama, kaip jau žinot, netrukus paliksiu šitą velnio virtuvę ir grįšiu pas jūs į savo gimtus namus. Žinoma, jie tik norės mane priimti. Aš puikiai suprantu, kaip jūs įskaudinau per šitas kvailystės. Tikiuosi, kad šitas mano laiškas jums iš tokios įstaigos bus paskutinis. Man laišką rašyti jums taip pat skaudu, kaip ir jums skaityt. Čia gyvenimas nėra lengvas, stiprybės atlikt bausmę suteikia viltis, jog laisvė bus viskas kitaip, kad sugebėsiu būti laisvas ir laimingas kartu su jumis. Manęs kalėjimas tikrai nepakeitė, tik atitolino nuo jūsų. Nuo draugų, nuo laisvės pasikeitimų. Čia pasitaisyti be šansų, galima tik dar labiau atbūkti ir nesuvokti esmės to, ką palikai laisvį degraduot. Bet aš didžiuojuosi tuo, kad nepasinėriau kitokį gyvenimą, nepradėjau vartot. Netapau agresyvesnis, gal net atvirkščiai supratau gyvenimo esmę. Tapau pažeidžiamesnis, gailestingesnis ir supratingesnis. Per kančias iš žvaigždės. Prašau jūsų, atleiskit už suteiktą skausmą ir ilgesį. Nuo širdžiai sakau, kad esu pasiruošęs pradėti viską iš naujo. Žinau, kaip jums sunku patikėti manim, nes tai kartojasi jau ne pirmą kartą, bet šitas kartas bus paskutinis. Iki greito susitikimo. Su meilė jūsų sūnus. Taip jau grūjų senokai jau čia, nuo pat kokios penktos, šeštos klasės. Jo brolis privertė, o po to nebegalėjo atimti gitaros, kai pradėjau. Aišku, sintezatorius tai išmokau šiek tiek pačioje kalėjime. Aišku, labai dėkingi, kad turim būti, kas supranta, tik tais vadovybė, nes viršininkai nelabai čia tolerantiški kitiems, o tie, katrie nori kažko tai pasiekti, ar praleist bent jau laiką tą, kad rasi ir aš čia taip nikšingai iš mūsų paimamas ar kažkaip tai. Aišku, kalėjimas yra kalėjimas ir turi pripažinti tai, kad padarei kažką tai blogo ir turi čia praleist kažkiek tai metų.
Tik tai žiūrint, kaip tu tai priimsi, ar nori būti, kad atliksi bausmę, ar nori kažkiek tai pasitaisyti, bet čia pasitaisyti, tai aišku, tik skambus žodis, nelabai kas nori pasitaisyti už tą. Na taip, bet o tas, kad kažką tai išmoksi, ar to grot, ar šiaip su dailė kažką susijusi, paimsim, tai čia visi už, aš manau. Gitara yra toks saviraiškas gal kiek ir objektas, pavyzdžiui, žiūrint, kaip jautiesi, atėjęs čia gali užsimiršti ir prisiminti jaunystę, pavyzdžiui, vaikystę. Yra tokia daina viena, labai sena, dar turbūt nebūsit girdėję, bet gali pagroti. Kad kuo prasmingiau praleistum tą laiką, kuo prasmingiau, jau čia kiek įmanoma. Čia labai uždara erdvė, bet vis tiek įmanoma. Įmanoma nesupūti viduje. Ir reikia tik tai to siekti. Prabėgęs laikas jis niekada nebegrįžta. Ir nebegrįž. Ir tokių pačių dienų tikrai nebebus ateityje. Todėl mano asmeninė yra nuomonė, reikia stengtis išnaudotą laiką maksimaliai. Kaip be būtų, lazda turi du galus. Čia vienareikšmiškai. Kaip be būtų, atrodo, negali būti, kodėl čia taip atsitiko, kodėl ne su Petru ar ne su Jonu atsitiko. Kai pasižiūri atgal, taigi nuoseklumas yra. Pasižiūri atgal, aha, taip, kad jeigu tu būsi žmogiškas, ir laikysias tų žmogiškų nuostatų ir vertybių, aš manau, niekada nepakliusi į tokią situaciją, kokią aš pakliuvau. Buvo jaunystė, kvailystė, klaidų pridariau, už kurias dabar moku aš, moku mano artimieji ir jeigu turėsiu vaikų, dar mokės ir mano vaikai. Nes pas mumis valstybė tokia jau padarė, taip jau sutvarkė įstatymus, kad bus kai kurie apribojimai netgi mūsų vaikam. Taip ir bus. Nes dėl mokslo, ypač siekiant teisės mokslo, mano galva, tie, kurie padarė nusikaltimus tokius sunkius, bet galbūt itin sunkius, bet kurie tiesiog taip iš gyvenimo situacijos išėjo, jie tikrai nebedarys tokių dalykų. O pati pradžia, tai galima sakyti, kad prasidėjo nuo paprasčiausios gitaros. Kadangi atsirado žmogus, jis, aišku, dabar jau yra laisviai, jis sėkmingai gyveno, turi savo verslą, turi savo šeimą. Tada jis buvo fanatikas grojimo klasikinės gitaros, taip pas mūsų susibūrė klasikinės gitaros klubas. Po jo išsivystė vokalinis instrumentinis ansamblis. Po šito ansamblio atsirado poreikis, kad atsirastų liaudiškos muzikos ansamblis. Po liaudiškos muzikos sugalvojo mūsų vyrai, kad reikalingas ir modernaus roko ansamblis. Toks susibūrė. Na, o laikas taip pasisuko tą linkmę, kad nemažai atsirado mūsų įstaigoje nuteistųjų čigonų tautybės, kurie sėkmingai subūrė savo romų ansamblį ir tokia persipinė įvairi tokia pinė mūsų įkalimo įstaigoje visų kolektyvų. Na, o žmonės, sako kolektyvose, meninės prigimties žmonės dažniausiai būna tokie keistokie. Aš nemanau, kad jie keistokie, kadangi dalis jų buvo fanatikai ir liko fanatikai muzikos. Kiti atsirado eigoje
jie tiesiog mokėsi ir jūs šiandieną bendravo su mūsų kai kuriais nuteistaisiais, kurie gyvenime niekada negroja ir išmoko būdami tik tai čia mūsų įkalinimo įstaigą. Va tuo reiškia ta muzika ir tas užsiėmimas jam truputį. Galbūt ta nelaimė padarytas tas nusikaltimas jam rado kitą kelią. Čia simbolis tos gyvenimo situacijos, kurioje šiuo metu yra nuteistieji. Tai yra grožis tam tikroje aplinkoje. Šitas grožis dažniausiai būna nematomas. Ir norint jį atskleisti, jį pirmiausia reikia pradaryti, praverti. Vat praverimas, bet tai nereiškia, kad tai yra gyvas dar. Gyvas jis bus tik tada, tas grožis, kai jis išeis į laisvę žmogus. Todėl jis šiuo metu dar yra dėžutė. Kalėjime vienaip tenai kameroj uždarais, uždaroj ten 23 valandas per parą, valandą pasivaikščiot. Čia tu laisviau, bet tas laisvumas tau, kaip sakyt, psichologinis spaudimas. Čia pataisos namuose tai nėra tos erdvės, nei kiek, o aš čia ateinu ar su gitara pagroti, ar ten į meno studiją, kur drožinėjai, tai tiek atsipalaiduoju ir atsigaunu, pasilsinu visų tuo akių ir žinosiu, kaip išėjęs į laisvę, kaip tą panaudoti. Nesvarbu, aš būsiu savo namuose, būsiu didelėje salėje ar kažkur ten ir galėjau suprasti, kaip yra. Iš tikrųjų, kad tau nesvarbu, kaip į tave žiūri. Žiūrėk, mes irgi yra tos, kaip sakėm, kastas. Irgi gerai, jie žaidžia futbolą, jie ten užsima savais dalykais, sportuoja ten ar kažką, tai aš gerbiu jūs, jau yra, tegu jie būna, manęs tai nekasa. Ir nieko nenori žinoti apie juos, kas jiem ten parūpo ar kažkas ten kažką gali atsiriboti nuo visų ir pasirinkti tai, kas tau yra naudinga ir kas tau pravartu bus ateity. O čia na, geresnės vietos, kaip praleisti, ne, o, pavyzdžiui, družinėje galėsiu parodyti tokias ružytės. Paskui, prie tų ružyčių atsisėdi 2 dienas, o laisvė nebūtų paprasčiausia tam laiko, kad tu galėtum ją padaryti. Atsisėdės vieną lapelį mažutis, kad bus niekam beveik nereikalingas ar kažkas tai, ar ta pati tai ružytės galvelė, kad reikia idealiai išskaptuoti. Išgrandi ten, tai jo atsisėdės šiandien, o neišėjo, tada gerai, kitą išdrožiu. Tada ne tą savaitę, kitą, tai čia viskas ir pasiekė savo, da, gal tokį tobulumą, katro reikalauja tavo visas gyvenimas, kad negali nieko daryti abstrakčiai, daugiausiai čiagi ir sėdim už tai, kad darai kažką tai neapgalvojęs, už tai, kad darai neapsvarstis, kas gali atsitikti, o kas dabar kenčia. Pats gyventi tavo šeimą kenčia. Aišku, mes nedalyvausim individualiam pokalbį, suprantate, kažkaip priduosim, bėgsim, žinom. Jo, ką, kaip tu laikai? Ai, aš kėdės? Jo, patėdam? Va, aš išsinečiau. Dar žiūrėjau. Man buvo pasirinkimas, aš norėjau arba į kunigų seminariją, arba į dailės akademiją, bet atsisėdau. Na, va, tai ir man nuplaukė visi dalykai. Kaip? Man, tarkim, kažkaip tai... Aš tokias mėgsiu, žinai, kad ne tai, kad būtų toks atsaldas, tik tais, at. Čia, va, prikabinta tų, žinai, miškelis, medelis, tokio aš nemėgstu, man atitinkama prasme turi būti paveikslas, žinai, apie ką pagalvoti, apie ką susimastyti, kad kiekvienas žmogus, tarkim, jeigu jis mato, tai jam kažką tai, su kažkuo tai. Renesansas, va, tas visas seni meistrai. Va ten tai. Nes aš visų pirma žiūriu į atlikimą kokybę, o jau po to, tarkim, į mintį. Nes aš nesakau, tarkim, išmok piešti, va, o tada jau klejok, kur nori. Jau gali sau leisti, tarkim. Bet kai daugelis dalykų būna taip, kad pirmą pradeda klejoti, o po to susipranta, kad jis nemoka.
Na tai, o čia jau būna paradoksas. Čia, suprantat, čia jau man bent jau, man jau virsta čia darbu. Vienas ateina, tarkim, grevių kasti, aš einu čia kaip į darbą. Taip, kad čia retai kada daraisi tai, ką tu sumastęs, tarkim, ten labai jau. Nes jeigu, apskritai, mano stilius, tarkim, gali būti neprimtinas, tarkim, arba nesuprašė. Užtat stabdai, darai tą, kad kitam. Jeigu tai studijai, tarkim, tai darai, kad suprastų ir valdžią, nes yra visokių tų žmonių ir taip toliau. Ir darai visokius va tokius. Jūras, miškus ir taip toliau. Tai ir aš epilepsija susirgęs. Aš klausiausi, ką aš nekėt. Nu, man irgi galvos trauma ir visa kita ir visa trečia. Aš irgi epilepsija sirgau nervinę pas mane. Taigi matas. Ne visa kita, visa trečia. Vat. Ne, dabar jau irgi. Kiek? Gal kokie metai? Nu, daugiau. Du. Kai praėjo, nebėjo prieklių. Tai kažkaip labai smagu, žinai, kai tas... Nereikia drebėti ant kiekvieno... Kiekvieno kambo, kad... Ar nusimaudyti, ar ką, negali. Viską negali praktiškai. O taip, kas čia? Čia lageris, vienas dalykas, kaip bebūtų, čia tu neprikursi, tu čia ateini laiką užmušinėti praktiškai. Vat. Sunauda savo, pagrindas ir viskas. Vienokia ar kitokia, ar materialinė nauda, ar psichologinė, tarkim, ta nauda, būtų vis tiek nauda. Vat. Taip, kad... Bėgti iš čia reikia greičiau ir galvą. Paprasčiausia, atsipalaiduoji žmogus nuo tos pilkos visos kasdienybės. Pailsi nervai. Vis tiek kažką tai malonu sukur savam rankom. Yra į ką pasižiūrėti. Nu, kažkaip stengiasi, kad tavo, sakykim, fantazijas pamatytų žmogus. Ir pašalinis, kuris to dalyko nedaro. Taip, tai daugiau atsipalaidavimas nuo tos visokios pilkumos. Aš laisvėj, nu, ten prasme irgi tam tikras menas, tvarkydavau automobilius sudaužytus. Taip pat iš to gal tokia gislelė ir yra. Ten, pavyzdžiui, mano seneliai, tėvas, tai bažnyčiam vitražus darydavo. Irgi esu susidūręs, matęs, kaip viskas yra daroma. Gal, sakykime, iš tų visų... senoliui taip ir atsirado pas mane ta gislelė. O šiaip tai... Nu, yra malonu kažką tai sukurti. Kas liečia, va, ypač iš medžio drožimo, tai daugiau mažiau vienas kitam patarė. Kaip kas, kad... Ta prasme, kad ta būtų vizualinė vertė to kūrinio, ne taip, kad žinot, kaip štampas. Net daugiau kiekvienas stengiasi save išreikšti. Vienokio ir kitokio būdų, tą kūrinį vis tiek įdeda dalį savo sielą, sakėjim, gal taip. Čia ir telefonas yra? Jo, čia yra vietinis. Taip, čia, ta prasme, čia būdintis, ten, čia KPP, pirma, antra, trečia. Vien žodžiu, čia vietinės reikšmės viskas. Vietinės reikšmės čia yra telefonas. Nes visokiam situacijom, ten kas nors įvyktų paprasčiausia, kad, sakykime, galima būtų vat, susisiekti ten pakol nubėgsi, ar ten nueisi, ar ten dar, nu, nėra buvę pas mus kažko tai vat tokio, bet tai apsidraudimo čia atveju yra viskas. Да, галим, шнякель, чё?
tai neturiu ko bijoti. Nu, visų pirma, tai laisvalaikis, laikas eina greitai. Apie naudą nekalbam, čia nėra tos naudos, nes kaip būtų, čia viskas yra ribota, viskas su medžiagom surišta, sunku su medžiagom visokiom. Vat, paprasčiausiai tik einam dėl to, kad užmušti laiką tą vadinamą, kad greičiuoju tu srokas. Naudos tos materialinės rūkios tai nėra, savo malonumas tik tai, kad malonumas. Artimieji kartais atvažiuoja pasimatymą, kažką tai dovanų padarai, paduodi viską ir artimiesiams maloniau. Parodos būna, parodose dalyvaujam. Čia tarptautinės parodos būna ir čia Lietuvoje būna parodos. Lenkijoje jau neprisnei buvo, čia dovanojimai buvo viskas. Vienas žmogus, mačiau, kaip drožinėje patiko darbai. Nu, nežinau, sako, kad gaunasi gan neblogai. Tuo pačiu, nu, nuteistųjų, išsiskirimą eini, pabūni, ramį vietą, pasėdi, praleidi visą dienos laiką. Na, ką daugiau čia? Na, šiaip, aišku, smagu, bus galima kažką tai padovanoti artimiesiams išeinant ar kažką tai panašaus. Daugiau tai čia. O ne taip daug ir liko 10 mėnesių, tai va, smagiai jau praleisiu laiką. Gal ką nors išėjęs galima bus pritaikyti šitos darbus ar kažką, ką išmoksiu. Na. Šiaip tai užsiėmimas. Laisvalaikio praleidimas. Čia atsipalaiduoju, čia pabūnė su savim, čia pieši, čia, nežinau, daug paprašiau. Nu, maždaug taip ir, norėčiau linkėjimus perduoti, iš tikrųjų, norėčiau draugiai savo meilį dabartinį. Mačiūtė. Tėvui, sesėm, kurie visi laukia sugrįžtum. Ką, norėčiau pasakyti, kad čia geriau į tokias įstaigas nepakliūti, nors kad ir ten kažkada tai kažkas tai klaidą padarė. Ir laisvi žmonės, kad žiūrėtų į juos ne taip, kad jau kaip į atmatą kažkokį gyvenimą. Yragi daug žmonių, kurie tik vieną klaidą padarė gyvenimą, už ją dabar man moka. Bet taip, kad elgtis taip, kad nepakliūčia, nes šitai tiksliai nieko gero nėra. Vaiką nepakliūkite tokias įstaigas, kur randamės dabar mes, nes šiandien nieko gero neišmoksit, geriau mokykitės mokyklui. Nu, tai tiek norėčiau pasakyti. Nu ką, ateinančiom kartom ir visiems kitiem likusiem galiu pasakyti, nepakliūkite čia. Geriau kokio bebūtų, bet laisvo, negu visko aprūpintų ir čia. Kada po traumos buvo, ranka sulaužyta buvo,
jau negalėjo atstatyti, turėjo operaciją daryti, viskas. Nu, gydytojai ten šansų iš vis neduodavo. Jau gyvenimas buvo nemielas, žinai, tai. Tai met sesutė buvo priėję, sako, imta, žinai, kaip yra štik nužas. Nu, samato, im, sako, medienos gabalą, sako, padirošką, nors, nu, atleisku žodį, žinai, tokį. Nu, pradėjau ten iš medienos kryžiukus daryti, nu, žinot, kaip tai. Po biški, nu, ir viskas. Ir paskui, kai jis išvažiavau, į kur kokiai jau sistemai nebūčiau, turiu užsiemimą ir viskas. Remeliai, verpės, duoninis, dėžutės, daug kas iš medžio, o, gabalą medžio daug man ir bet kokį, vat, iš aplikų. Aš ką nors iš jo padarysiu. Paprasčiausiai, jau kraujį, žinai, kažkaip tai. Jau. Nu, daugiau nieko nebelieka, ir laikas eina, ir srokas eina. Kiek aš jau čia, šitoj kameroje jau 8 metai, iš viso čia kalėjimo režime 9 metus atsėdėjau jau. Dar metai liko į zoną važiuosiu. Jau šis bei tas, teisingai. Šitas, kaip sakant, vykdama savotišką tą socialinės reabilitacijos programą. Nu. Ir tai, kaip sakant, daugiau kaip eina pasitikėjimo. Visiems, kaip sakant, kameroj pėliai, viskas. Nu, kaip matėjo, tai lakai ir šitas, viskas, kaip sakant, nu, pusė kameros dirbtuvės, at kur aš dabar sėčiu, a pusė, kaip sakant, at kur jūs tam negamasis ir tas ir svečių kambarys, kaip sakant. Nu, ir dažnai iš svečių būna? Ne, tai svečių pas man nebūna. Aš, kaip sakant, vienišas vilkas. Aš jau, kaip sakant, galima pasakyti, kaip senas komunistas, žinai, kaip sakant, nuo tarybinių laikų. Vat. Aišku, dabar, kaip sakant, laisvė ten narkomanė. Ne, aš, pavyzdžiui, gyvenime ne alkoholio geris, ne narkotikų vartoju. Nes nežinau, kaip jie atrodo, vat, nepasitikė. Bet už tai sėdžiu nuo 84 metų, 25 metus sėdžiu. Vat. Ir buvo vienas iki vat, išėjęs po 13 metų laisvę, keletą metų pabuvau. Likti ir biznį savo organizavau, likti rankas yra galva. Bet jau poveikį šitos sistemos, tarybinių tų laikų poveikis, kariuomenis, gal kas ten, kažkoks tai yra vat, vidinis toks poveikis, kad dieną atrodo, aš su šlipsiuku vaikštu. Suprantat, kaip sakant. O naktį, tik vakarėje, jau kitas gyvenimas. Kitas žmogus. Nu, vat, kaip sakant, dvigubinasi asmenybė. Kaip sakant, pats save retkarčiais nori sustabdyti, bet būt vis vien. Draugai, mergaitės, nu, vat, ir vėl ant 20 metų. Kaip sakant, katapultavausi. Brent, kaip sakant, savo kelią aš pats pasirinkau, aš niekada nieko nekaltinu gyvenime. Mane nieks už rankos neėmė, nevedė, nesakė tenais, daryk tą nusikaltimą ar ką nors teisingai. Ot. A tenais, kaip sakant, yra ten dukra švenčionėlėse, yra ten sūnus, kaip sakant, nuo pirmo žmonos. Bet nesikišu aš jau gyvenimą, kaip sakant. Toks gyvenimas, kaip sakant, tegu tik tai pas jų viskas gerai būna, man tai kas jau, kaip sakant, kaip lemtis. Nors kiekvienas mes savo, tai lemti savo darom patys. Viskas priklauso nuo pačio žmogaus. Aišku, kažkur tai yra biški. Pasiseko ir aplinkybės kažkokia tai susidaro. Nu, tikėtis, kaip sakant, tenais greičiau ko nors. Ar jau visada galima, bet laikas parodys. Nebuvo dar pasimatymusi, bet šitas kaip jie. Taip, tik tai, kaip sakant, dėl savęs. Tik tai, kad laikas eitum, užsiemimas. Sakant, tik rytas, jau vakaras. Savaitė, mėno, metai. Taip pat eina srokas, tavo skirtas laikas. At, 8 metų, kai šitoj kameroj jau. Vien tik šitoj kameroj. Jau net juokauju, retkarčiais išeisiu laisvį, privatizuosiu. Visiems kažkokia ta dalis gyvenimo jau
praleista. Tai aš ten sustiprinta, kai buvau. Nuo 84-tų irgi mėginau visą savo gyvenimą aprašyti, žinai, kaip sakant, nu, pradendant išleistųjų vakarų iš mokyklos pavidurinės, žinai, taip pat pradėjau. Buvau jau 3 storas sąsiuvinis parašęs. Žinai, kaip sunku tai prisiminti, ypač kariuomenės dieną po dienos, taip sakant, jodrašė, o tiek buvo gaila to darbo viso. Bet tada buvo tos streikai, kypišai tada, o degė tenais. Žinot, buvo neramumai tokie. Mm. Per vienus tokius, kaip sakant, streikus, neramumus, sudegė viskas. Sudegė visi sąsiuvinėjai, kaip sakant. Visabiausia lietuvių kalbą rašiau, žinai. Ką darys? Matyti jau nelemta. Nu, tokias dėl savęs, žinot, kaip sakant. Nu, pavyzdžiui, galiu vieną perskaityti, jeigu norite. Taip. Deklamuoti. Liūdesys. Liūdžiu ir nieko padaryti negaliu. Svajoju, bet tavęs neberandu. Vis laukiu, nėr šalia. Kad tik žinotum, kaip myliu tave. Kasdieną vis gilesnis ilgesnis. Kas mano meilė, kas tave man sugražins. Kas man tave atstos. Sunkia akimirka gyvenime pagos. Kur dingo laimė praėjusių dienų. O juk norėjom būti tik kartu. Kiek pažadų neištisėjom. Nors vieną kitą visada mylėjom. Kas nakt matau tave sapne. Galbūt ir tu regi mane. Prabūsti noro nėr, ten mes laimingi. Ir tęsiasi akimirkos žavingos. Kada gi vėl sutiksiu aš tave? Kamuoja liūdesys ir ilgesys mane. Šaukiu į tuštumą, myliu. Nes noriu būti visada kartu. Kas diena vis gilesnis ilgesys, tas mano meilė, kas tave man sugražins, kas man tave atstos, sunkia kimirka gyvenime pagos. Vat, ten kokių siemimų turiu. Nu, man, kai išeisiu, bus 59, nu, 60 beveik. Iš jų bus 36 atsidėto. Praleistų šitose sienose. Tai jau man atrodo, kad yra, bus ką papasakoj. Į palyginis, į viskas. Kaip pasiūlyjai pasižiūrėti šitą rankraštį, tai tikrai rankraštį suintrigavo už tai, kad bent man visada įdomu kažkokios tai autentiški gyvenimai, autentiškos patirtis, nepagražinta tikrovė, sakysim taip. Ir vat visi šitie dalykai ir tiesiog buvo įdomu pasižiūrėti, tik tai tie, kad kadangi kaip ir dėl bendros leidybos situacijos ir dėl to, kad visgi tekstas yra rusiškas ir sunkiai skaitomas, tai mes, kaip sakyt, su kolegomis tik tai trupučiuką pavartėme tą rankraštį ir galima sakyt, kad sustojome iki geresnių laikų. Labas, nu įdėsiu dar. Nu va, dabar pabendrausia čia, šitą klausimų, supratai, ten yra tarp biškiai, nešiai kažką ten tokio gerai. Nu tada bendraukite, aš jums nesvarginsiu.
Ten. O čia, rašyklė. Gerai, ačiū. O knygos, dėja, žinai, nenori. Tai, nu, tai gal kas nors atsirat, koks žmogus parašys. Tai man sakė, kad, žinot, gali į laikraštį po vieną straipsnį. Akistata buvo pas mane, bet aš nedavėjau. Nu, kad straipsnis, rašyt į laikraštį vieną straipsnį, ras, taip pat. Bet aš atsisakiau. Nežinau, kad dabar, gal kada nors išės. Mes kartais žmogiškai galvojam, kad yra nuodėmių, kurios neatleidžiamos, bet Evangelijoje pirmasis šventasis, ko gero, buvo ne tik plėšikas, bet ir žmogžudys. Tai buvo žmogus nuteistas mirties bausme, o mirties bausme teisdavo žudimus. Jėzus tik tai buvo nuteistas visai už kitus dalykus, apkaltinus į vos nevalstybės perversmo ruošimu. Tačiau plėšikas žudikas, kuris buvo šalia Jėzaus, jis pasakė, viešpatie prisimink mane, kai būsi savo karalystėje. Ir jis pasakė, Jėzus, šiandien su manim būsi rojuje.